gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiau šlovės valanda. Kalė ir kala į kalbas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Vaizdainiukas, nu, susijęs su pastarųjų dienų įvykiais, su tuo, kaip susidūrė su uniformuotaisiais mano draugas, bendražygis, bičiulis, vyras, nu, savo vardu Tomas, patiria iš tų uniformuotojų, kaip čia jums dabar paprasčiau pasakius, ne tai, ką jie deklaruoja, o deklaruoja jie savo konstitucinę pareigą ginti, saugoti, padėti. Tačiau tarp eilučių skaitant tą ginti, saugoti, padėti, nors tai telpa vienoje eilutėje, bet vaizdžiai tariant tarp eilučių, galima skaityti, pulti, gąsdinti, atimti. Tai va, dabar kampe jūs matot vaizdelį, kurį aš šiek tiek pakomentuosiu. Nu, adekvatams komentuoti nereikia, bet tai liumpinams, tie, kurie neįsikerta, vis dėlto pakomentuoti reikėtų. Užbėgant už akių jų durnoms, infantilioms, fantazijoms, prielaidoms, pasakoms. Pasakysiu tik tiek, kad kalbant ir galvotas, purvys, dulkys, viešai pareiškia, kad kas aštuntas, pagal mano interpretaciją subjektyvė, yra daunas ar debilas visuomeniai. Ir pagal mano subjektyvų pastebėjimą, dauguma tų kas aštuntų va šitų subėgo dirbti policiją. Nu, ne visi, bet ten dauguma, ten koncentracija tų kas aštuntų šitų su tais sindromais, ano dulkio. Subėgo į tą policiją ten darbuotis. Į taip vadinamą policiją, nes ten net ne policija, ten, sakau, kažkoks darinys, kuris deklaruoja savo konstitucinę tokią pareigą ginti, saugoti, padėti. Bet jau aiškinau, kaip galim interpretuoti, ne? Bet praktikai matom, kad taip nėra. Ir mėlyjeji, adekvatai ir dalba labai kiti, tikintis, kad kai užsikurs sistema, užkurs pirtį ir tik tai aplinkui visų tų kaimynų adekvatų lūšnos apleškės, o jūsų ten tie rūmai bus net nepalesti, jūs žiūriai klystat. Tai vat šito vaizdainiuko tikslas ir yra primint vat, tiems žaliesiems ar kokie ten uniformoje bedėvėtų. Ginti, saugoti, padėti deklaruojantiems tiems vat, 203 tą jūsų konstitucijos straipsnį. Aš jau kartuojuosi, dar kartą vaidėsiu čia apačioj, kad matytumėt, kad nuosavybė yra neliečiama. Tai parašyta tam iš jūsų konstitucijai. O jūs ką kvestionuojat savo konstituciją? Ar kaip? Tai ten parašyta, nuosavybė neliečiama. Ir pofik, kieno nuosavybė? Asmens, kokio nors kūnio, mūnio, žmogaus, vyro, moteras, dievo nuosavybė, ar ką? Tai vat aš sakau, tą filmuką, kur čia matėt, aš pademonstravau savo nuosavybę. Neišreiškiu čia kažkokį protesto akciją, kažkokią neišreiškiu, čia mano teisė į nuosavybę, bet parodžiau jums konkrečiai, kas yra mano nuosavybė ir kad ta nuosavybė yra neliečiama. Tobiš, dar sėki pasikartosiu, mano būtyje esančio vyrų nuosavo vardu Dainius nuosavybė yra neliečiama. Ir kai aš judu su savo nuosavybėje, tais keliais, kurie dar nuo tarybinių laikų buvo nutiesti, nežiūrint į jų dabartinę ten dangą palygintą, ale palygintą, nes ją lygina pastoviai kiekvienais metais, kaip sakykim, Kauno ten savanorių, taip vadinama tą prospektą, pastoviai ten asfaltuoja. Tai vat aš judu tais visais senaisiais tarybiniais keliais, man įprastais, man pofik, ką jūs ten prisikabinėjai, kokių lentų, kieno čia dabar tą nuosavybę, ar ką, aš juos neliečiu. Tai yra visų žmonių, to iš tikrųjų žmonių nuosavybė, arba tarybinių piliečių nuosavybė. Tai aš judu tais keliai savo nuosavybę, jeigu jūs mane stabdot, tai turėkit omeny, kad jūs jau pažeidžiat mano judėjimo laisvės, reglamentuojamas tai jungtinių tautų organizacijos žmogaus teisių deklaracijai. O reikšdami kokias nors pretenzijas į mano nuosavybę, tobiš norėdami ten paimti, konfiskuoti arba nuimti atpažinimo lenteles, kaip padarėt mano draugai, jūs kėsinatės į tą neliečiamą nuosavybę, į neliečiamą nuosavybę, ką deklaruoja tą jūsų LR, taip vadinamas, konstitucija. Tai jeigu jūs nesilaikot konstitucijos, jį plėšėt vyrą vidury baltos dienos pastabdė. Nu, reakcija gali būti įvairi, part
to, kad nuolankiai ten kažkas mekens ir sutiks su visais jūsų tais, taip vadinamais, neteisėtais reikalavimais, iki to, kad gali būti panaudota prieš jūs kaip prieš plėšikus būtinoji gintis, kuri irgi reglamentuojama baudžiamajame kodekse, tos jūsų vat, LR išleistas baudžiamasis kodeksas. Pasiskaitykite apie tą būtinąją gimti, agavorką pa Freudą. Tai vat, aš nevelė ir klusniai nemekensiu. Nu, reakcija mano gali būti įvairi ir nenuspėjau. Bet pirmas niekada be svarios priežasties nesim aktyvių veiksmų. Galiu pasakyti, kad neprognozuojama mano ta reakcija. Viskas bus fiksuojama. Nu, tokiais atvejais, kai jūs bandysit mane plėšti, kabinėtis, viskas bus fiksuojama. Galbūt net ir online leidžiama, kad visi matytų. Kaip jūs nesilaikot konstitucijos, o nesilaikantis tos jūsų konstitucijos, nu, aš traktuoju jūs kaip banditai plėšikai, kurie užpuola laisvą vyrą. Nu, tom sistemos galimai atpažįstama kaip tikrai žmogų. Nu, tai daug prišnekėjau, bet manau, esmė net ir liumpenai supras. Daugelis žiūrinčių mano vaizdainius tikriausiai neįtarė, kur visi galai veda susiję su gyvų vyrų, moterų, žmonių, piliečių klausimais. Na, čia važiuoju pro tokį įdomų pastatuką. Nežinau, jeigu matysit Vilnių, Lietuvos centrinis valstybės archyvas, kaip Fort Knox'e kokiam. Iš išorės paprastas toks pastatukas, kad hrendien tai paprastai pateksit tikriausiai. Tai va, žinokit, kad čia va visą tą pautyną, va, tą širšių lizdas informacinis. Yra čia, tame pastate, Lietuvos valstybės centrinėme archyve. Ir pilkasis kardinolas, pas kurį sueina visą informaciją, yra centrinis archyvarijus. Nu, kas valdo informaciją, tas arba reikia tęsti. Tie, kas nežinot posakio, kas valdo informaciją, tas daugtaškis, tai nežinau, ką jūs čia veikiat mano kanale tada.